Labas vakaras, pirmą kartą šiame sezone sveikinamės iš Utenos. Čia aikštės šeimininkai, Utenos Juventus prieš Panevežio Lietkabelį, dar viena BCF LKL dvikova. Utenos klubas dar nėra pelnęs taškų, Šakyčius iki galo, kontaktas du taškai ir pražanga. Želko Šakyčius atsigauno Juventus ekipos puolimas. Kol kas be keitimų rungtyniauja apie ekipo Šakyčius, na čia jau veterano patirtis ir Žygimantas Kučas pasirodo aikštelėje. Jis praleido pirmąjį Panevėžio Lietkabelio mačą prieš Prienus, bet tačiau žaidė paskutinėse. Pasinaudoja antruoju šansu ir lygino rezultatą, perimtas kamuolys Radzevičius ir spurtas tęsiasi 8-0 ir dabar jau Nenadas Šanakas. Tarė, jie vis tik palieka kamuolį panevėžiečiams, solo džiobį. Dėjimo nėra, tačiau svarbiausia nusimesti kamuolį. Sinovecas renkasi metimą per rankas ir pataiko Stefanas Sinovecas. Ir po šio netikslaus Vaitkaus metimo Šakyčius labai geras perdavimas ir Tomas Dimša čia jau krauno kamuolį vieniais taškais. Trečiai savo tolimą metimą pataiko Lietkabelis. Šakyčius trečią kartą šiandien du taškai su pražanga. Krauno taškų. Runkauskas šansas jam po pagavimo metimas ir trys taškai, kurie galbūt šiek tiek panevėžiečiai. Marius Runkauskas arti perimto kamulio ir viskas baigėsi perimto kamulio bei dviem Marius Runkausko taškais. Čadom. Šiek tiek žemesnių penketų dabar rungtyniaus Sinovecas. Oi, kaip paleistas Vytautas Šulskis. Čia jau Panevėžio ekipa. Labai sėkmingai suranda komandos draugus ir tų taškų net nereikia iš Kendriko Brauno, kadangi yra kiti komandos draugai. Dabar Kendrikui Brauno šansas atsidaryti savo taškų sąskaitą ir štai sugrįžti į gynybą Juventus. Ir nesusirinko savo žmonių Utenos krepšininkai. Kendrikas Braunas beveik. Olo Džiobi be abejo minėjau yra atvykęs iš Amerikos. Žygimantas Kučas dar trys taškai. Ir mus Maldūnas, 3 sekundės, paskutinė Lietkabelio ataka trečiajame kelinėje ir Tomas Dimša. Nusiklydusi 8 kartus, pakankamai nedaug kartų klysta apie ekipo šiandien. Šulskis iš 3 taškų zonos, 3 taškai, skirtumas mažėja, kiti kabulys ir Panevėžio Lietkabelis. Susikūrė antrąjį šansą, nedaug tokių antrųjų šansų, tačiau šis ir kitas antrasis šansas. Vyksta ūkio persvaros išnaudoti ir Panevėžio Lietkabelis. Skotas išvengia bloko, 2 taškai. Taip, Skotas. Brauno 11-asis taškas, Runkauskas nėra progų išmesti tolimo metimo, tačiau yra 2 taškai. 2 taškai per 10 skiria komandas, tačiau laiko lieka jau tik 20 mažiau negu 20 sekundžių. Marius Runkauskas kosminį tolimo metimą. Čia dar praranda kamuolį Gytis Radzevičius ir viskas. Galima pasveikinti Panevėžio Lietkabelį, tačiau Lietkabelis iškovoja antrąją pergalę 83-77.